jau tampa tradicija užvažiuoti į Dubingių objektą, kadangi jis yra netoli tos vietos, kur aš gyvenu, poilsio tipo nameliai. Apeisim, pasižiūrėsim, kokia dabar jų stadija ir pagrindinius techninius įdomesnius sprendimus. Nameliai jau užkalti plaušo plokštę. Ta plaušo plokštė, kaip ir sakiau, man nėra labai patinkanti, bet visai nieko, visai gražiai žiūrisi tvarkingai, ganėtinai ir tvirta, kai užsikala. Visai geras sprendimas, nors aišku, man labiau patinka gipsas. Toliau jau yra įstatyti langai. Langus dažniausiai naudojam plastikinius. Regal profilis. Tikrai pakankamai geri langai, labai retai, kada turim su jais problemų. Dar kas nežino, tai yra tokia gan svarbi karkasinio namo dalis, tai yra pelių barjeras. Tvirtas profiliukas metalas su skylutėm, tai yra vėdinimo tarpas išlieka ir nepalieka pelytėm šansą pralysti į tarpelius. Ant stogo naudojam Seagull Maple plėvelę, jos siūlės turi dvipusę lipnumo juostą ir tarpusai susiklijuoja, dėl to juostos ant stogo reikia naudoti minimaliai. Bendrai tai tokio tipo namai atrodo mažiukas, bet yra ganėtinai brangus. Čia labai daug pamato gaunasi, o visada betoninė siena yra brangesnė